Na, iškovom pergalę, šiandien esu, buvo patenkintas puolimu, kažkiek atrišo rankas, kad gerai vaikščio kamuolys ir pataikė metimus. Ko trūko prieš tai gynyboje, galėtumėm pasistengti daugiau. Su Šiauliais man atrodo, kad ir jūs patys suprantat, kad negalima eiti tas vadinamas taškų lenktynės. Taip kad prie pilnos laimės dar norėčiau geresnės gynybos, ypatingai ateinančios rungtynės. Apie tuos tritaškius metimus, 17 tolimų metimų, galbūt tai kažkiek susiję ir su atslūgusia įtampa nuo žaidėjų pečių? Turbūt ne visi su ta įtampa susitvarkėm. Faktas, kad žaidžiate ne ten, kur visi tikėjotės, kiek sunku yra motyvuoti žaidėjus tokioms rungtynėms? Na, mūsų darbas yra, mes esam profesionalai, galų gale turim kažkokias ambicijas, na, nevaikščiusi taip nuleidęs galvas ir taip jau gėdai miestą išėjai, taip kad kažkaip reikia atsakyti. Šiose rungtynėse Marikas Blaževičius vėl neregistruotas, ar tai reiškia, šioje serijoje irgi jo nematote? Nereiškia. Kartais galvoju, kad gal ir reikėtų Mareko, gal nebūtų tiek talento, bet būtų daugiau galbūt kitesnės kovos, daugiau nurodymų išpildymų. Kažkaip rotaciją galvojate daugiau keisti, ar jinai bus daugiau mažiau panašiai, kokie naudojate pusfinalyje, bendrai kalbu apie Regimantą mintį, ar kad rungtynį pabaigą pasirodė ant prie kitų? Na, turbūt panašiai, kažkiek taupėm dar Ulanovo minutės, jeigu šiandien matėt, trečio pradžioje leidom ir nuėmėm, prie tos labai rizikavom ties tuom, kažkiek turbūt dar prisijungs tai Websteris, tai manau, kad panašiai išliks rotacija. Mažojo finalo serija šį sezoną iki 4 pergalių, ar tai netraudo viskas pernelyg ištęsta, žiūrint, kad kitose europiniuose turnyruose net dažniausiai nėra žaidžiamas šitas mažasis finalas? Aš būčiau ir pats ne vieną kartą esu žaidęs ir panašiai, bet aš būčiau už tai, kad būtų kaip Ispanija ar kitose šalyse, kai trečią vietą užima geresnį vietą iškovojusi komandą, tada didesnį reikšmę turi visas reguliarus čempionatas. Na, taisyklės yra tokios, tai žaisim iki 4 pergalių. Klubas išplatino pranešimą po pusfinalio apie nuobaudą žaidėjams. Ką matė apie tą situaciją? Ar yra kažkokios konkrečios nuobaudos skirtos? Visi ten dalyvavę žaidėjai gavo baudas, piniginės baudas. Na, kas buvo, kaip ką nenori plėstis, tai yra klubo vidaus reikalas. Ir, na, paprasčiausiai blogas laikas ir blogas situacija, manau. Šiuo metu jau pasirodo pirmieji gandai apie tarpsezoną, į mus tiek Žalgirio, tiek kitų Eurolygos komandų. Kiek apskritai šiuo metu jau skiriama dėmesio ateities dėlionė, ateities vizijai? Skiriama, kažkiek visada buvo skiriama. Kažkiek mums atsakymų davė ir ketvirtfinalis, ir pusfinalis. Ir galbūt šitas serija duos, bet, kaip sakant, nenoriu bėgti vežimui iš priekio, taip kad palauksim, kol baigsim sezoną, bet be abejo, kad kažkokios mintis susiformavo ir darbai vykdomi šalia taip pat. Antanas Reika nuprognozavo, kas laimės jo nuomonę LKL finalą. Ar turite kažkokį savo favoritą? Na, kaip čia pasakyti, tas finalas, kai tu nesi jo pagrindinis aktorius, atvirai pasakysiu, nekelia didelio susidomėjimo. Sveikinu abi komandas, šaunuoliai, bet nemėgstu būti, kaip sakant, nepagrindinių dalyvių, taip kad dabar abiejų komandų šansai 50-50, pažiūrėsim. Antanas Reika sakė, kad Šiauliuose galima tikėtis visai kitokių rungtynių. Ar kiek varžovams jautėsi, kad trūksta tų resursų ant suolo, 3 žaidėjai pagrindinės komandos nežaidė? Jautėsi kažkiek tokios energijos nebuvimas, bet manau, kad Šiauliuose jie bus kitokie ir, kaip ir aš sakiau, man atrodo, vis tiek bus pagrindinis ginklas Šiauliai gana daug pelno link butaškų. Kaip ir mes šiandien, jeigu matėt, buvo kelios situacijos, kur tiesiog labai vaikiškai gavom greito polimo taškus, antrus šansus, taip kad manau, kad šitą labiausiai turim susitvarkyti, kad neleisti Šiauliams žaisti taip, kaip treneris Sireika treniruoja, laisvai, su gražiu polimu, taip kad turim šitą sutvarkyti. Žalgiris buvo stipresnė ir laimėjo, bet galiu daug nesileidžiant į detales pasakyti, kad Šiauliuose bus visai kitokia kova, nes tiesiog
nesitikėjom. Taip galiu taip pasakyti, kad apgavo tiesiog. Kai reikėjo jiem pataikyti su lietkabeliu, tai jie metė pro šalį tritaškius. Čia šiandien metą visi ten krinta. Milaknį apšaukiau, sakiau. Tu pataikyk tada, kada reikia. 4-4 iš pat pradžių. Tai va. Treneri perimetre gal taikė kažkokias rizikas, kad daug laisvų metimų? Taip, nu, tai pažiūrėkim šitas nebo. Žaidžiam mes tą nešortrolą trepą, žaidžiam, padoda jam kamulį, jis flauteris meta, vienas flauteris į krepšį, kitas flauteris į krepšį. Atėjo padėti, numeta 45, kovo nedar į kampą, ekstra pasas metimas. Nu, mes žaidėm panašią gynybą, aišku, ne tokią gal kokybę ten, bet panašią gynybą. Stabdom prasiveržimus, tai yra kaip ir lietkabelis, bet jie nepataikė tenai. Čia pataikė, tai aš tikiuosi, kad mūsų vyrai daugiau mobilizuosis, daugiau tokios energijos ir atrodysim kitaip. Šiandien trūko labai resursų. Kokia yra situacija? Danusevičiaus, Elmaro, Bezbradicos, ar įmanoma antrosios rungtynės? Tikiuosi kiekvieną dieną, kad kažkas papildys mano gretas, va, gavau tokį klausimą čia po rungtynių, tai sakau, tikiuosi kiekvieną kartą, kad bus papildymas stiprės pajėgos. Kaip bus iš tikrųjų, parodys tik tai gyvenimą. Šiai sveikatas negaliu aš pakeisti. Treneri, per ilgą savo karjerą, ar jums buvo tokia situacija, kad vienai komandai serija milžiniškos svarbos, o kitai komandai tai kančios serija? Ne. Ne, nebuvo, taip ir sakiau, ir Kaziui, ir žaidėjom, ten Paulius atėjo, Mantas, mano vaikai, kaip sakau, kodėl dabar čia pasirinkot Šiaulių komandą, gadinat mums šventę, mes po 10 metų papuolėm į ketvertuką, turim žaisti dėl bronzos su Žalgirį, ko jūs čia dabar maišotės, na, jokiais, bet tikrai taip nėra tekę, niekam čia pirmą kartą taip vyksta, bet, nu ką, duoda. Išbandymus duoda matyti stipriem vyram, pasistengsim kažką daryti kitaip. Susidarė įspūdis, kad kai kurie šie jūsų žaidėjai lyg ir pergalė netikėjo, galbūt žinodami, kad jūs ne visos sudėties, trūksta daug svarbių krepšininkų, ar tai buvo klaidingas įspūdis? Ne klaidingas, aš suprantu, kiekvienas žmogus yra nu, gyvas individas ir jisai tas vidus, koksai čia kalbam, gera nuotaika buvo, viskas, kiek galim, bet jie dar kol pataikėm toksai lygų žaidimas, tai tas entuziazmas didesnis buvo. Tik tai suklydom ten porą klaidų, paskubėjo mūsų šitas Jusufas ir matau, kad krinta rankos žemyn, tai džiaugiuosi, va ten Danielius išėjo, dar tokios energijos įnešė. Norėčiau, kad būtų daugiau žaidėjų, tai kažkokio tai galės surasti dar kiti tų resursų. Pavyko gerai išprognozuoti Eurolygos finalą, baigti gal LKL'o didžiajam finalui turit prognozę? Turiu. Bet gal nepatiks? Nerašysim, tai pasakys. Aš galvoju, ką rytas laimėt. Treneri, kalbant dar apie mažąjį finalą, serija iki 4 pergalių, netrodo pernelyg iš testo eilę metų būdavo trumpesnės serijos? Galbūt ypač dabar, kai Žalgiris turi žaisti, kai sakytume, būtų kokios ten kitos komandos, kai būdavo tokios kovos dėl tos trečios vietos tokios atkaklius. Dabar sudėtinga, aišku, bet na, aš manau, kad play-offai vis tiek kažkokį tai grožį duoda. Ypač šiais metais, kaip vyko iki tol, ten ir Neptūnas, Žalgiris, tai duoda to tokio grožio gal ir neblogai. Žiūrint į bendrus statistikos skaičius, 13 išmestų tritaškių per rungtynės netrodo Šiaulių skaičius. Kodėl šiandien tiek mažai metimų iš toli? Aš nežinau, stebėjausi, galbūt taip, kaip klausėt prieš tai, kad per anksti žaidėjai nuleido rankas, kiti taip netikėjo pergalę. Tai aš manau, kad tai irgi buvo tokios situacijos, ten Eimantas, mes per treniruotės taip kalbėjom, kaip jisai turi mesti čia. Nu, nepataikėsi, nelaimėsi, bet jeigu nemesi, tai net šansų neturi laimėti. Tai čia reikia naudotis progą. Yra Stankevičius, yra metikas, jisai gauna tas, kad ir Hendofa. A kas čia per naujieną, pažiūrėkite, Eurolygoje žaidžia, išleido į tų metį, ten paskui susiliečia ten bauda po metimo ar metimo metu, bet tu neturi laukti, kol būsi visai laisvas. Tai šiek tiek pritrūko tos drąsos ar dar kažkas mūsų metikam. Turėtų, aišku, čia 13, nesąmonės, metai visi apie 30 ir mes taip pat norim.